Labadiena, gerbiami kolegos, gerbiami akademinės bendruomenės nariai, dalyvaujantis šiandieną labai svarbiame seminare Nacionalinės ir ES teisės pagrindai dėl seksualinio priekabiavimo ir diskriminacijos dėl lyties. Labai noriu pasveikinti šiandieną visus susirinkusius, tiek akademinės bendruomenės vadovus, tiek akademinės bendruomenės narius, dėstytojus, studentus. Taip pat norėčiau pasveikinti mūsų svečius, kurie šiandieną jums pristatys labai svarbius klausimus. Džiaugiamės, kad šiandieną seminare dalyvauja lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos teisės skyriaus vyresnioji patarėja Laima Vengalė-Dit. Taip pat džiaugiamės, jog prie mūsų prisijungė lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos komunikacijos skyriaus vedėja Mintautė Jurkutė. Šiandieną savo įžvalgomis su jumis dalinsis ir Šiaulių universiteto studentų atstovybės atstovai. Prezidentė Aistė Žilevičiūtė ir marketingo koordinatorius Arnas Paškevičius. Norėčiau pažymėti, kad tyrėjų kompetencijų tinklas pakvietė šiame seminare dalyvauti ne tik Šiaulių universiteto bendruomenę, bet kartu ir visos Lietuvos aukštųjų mokyklų bendruomenės. Dėl to dalis mūsų dalyvių dalyvauja nuotoliniu būdu. Norėčiau priminti, kad kiekvienas dalyvaujantysis turi teisę užduoti klausimus mūsų pranešėjams, diskutuoti, reflektuoti. Tie, kas dalyvauja auditorijoje, tai padarys fiziniu būdu, tie, kurie dalyvaujate nuotoliniu būdu, maloniai kviečiame užduoti jums rūpimus klausimus į pokalbio liniją, vadinamą chat line. Pirmiausiai šiandieną šį seminarą norėtume pradėti nuo svarbių šiai temai įžvalgų, kurias pateiks seminaro vedėja, Šiaulių universiteto profesorė, daktarė Virginija Šidlauskė. Pirmiausia, dėkuoju tai, kad atvykote tokios temos. Tokia diena šiandien lapkričio 25, tai yra tarptautinė. Aš žinau, tarptautinė. Kokia diena tarptautinė? Kovos su smurtu prieš moteris diena, kaip tik šiandien yra. Tiesiog toks sutapimas, patikėkite. Toliau visada mėgstu pradėti nuo konteksto, tai nuo aplinkos, kad atsivertę spaudą mes turime, nevardinsiu universitetų, bet turime akciją Palaikyk Juliją, matyt, žinote, studentė, kuri baigė vieną iš universitetų ir šiuo metu yra užsienyje ir kaltina dėstytoją priekabiavimu, tai yra realybė šios dienos. Antra realybė yra tai, kad aukščiausio teismo teisėjas, kuris buvo, na, sugautas, įrodytas seksualinio priekabiavimo faktas, bet dėl senaties jis vėl grąžinamas į universitetą, mums labai gerai žinoma taip pat. Na, tai, kaip matot, problema egzistuoja, ji nenustoja, nesustoja ir, ko gero, neaišku, kuo ji gali pasibaigti. Aš noriu pažymėti, kad aukštosios mokyklos yra organizacijos, kuriuose visgi yra tam tikra specifika. Yra trys pusės, trys veikėjai, tai yra administracija, tai, na, turbūt daugiau mažiau žinoma, kas ją sudaro. Yra mokslinis potencialas ir arba akademiniai darbuotojai, dėstytojai ir mokslininkai ir administracija. Tai va tos trys pusės, jos dalyvauja procesuose įvairiuose, atpažinimo, preventavimo, užkardimo ir panašiai. Tokia yra specifika organizacijoje. Na ir aš, jeigu trumpai apžvelgsiu paskutiniuosius maždaug tyrimus, kurie yra padaryti Lietuvoj, pradėsiu nuo šiek tiek senesnio 16 metų tyrimo, tai yra Lietuvos sporto universitetas 16 metais yra padaręs tyrimą ir buvo nustatyta, kad aukštoji mokykla nėra pasirengusi valdyti šitų problemų, kad yra trūkumai, bet tyrimas buvo labiau orientuotas į studentų tarp asmeninių santykius. Tai
Aš matau problemą šiek tiek platesnę, kaip minėjau, dar jeigu visuomenės nuomonę bandyti traukti. Taip, bet akcentuojame tyrimę, kad nėra išnaudotos tiek studentų, asociacijų, bendruomenių, profesinių sąjungų, reiškia, galimybės dalyvauti procese ir užkardyti šitos negražius dalykus. Toliau perėsiu prie pačių naujausių duomenų, šių metų duomenys, tai būtų. Tai VDU dirba labiau sukurdami programą psichologiniam sustiprinimui, įveikai tokių faktų reiškinių preventavimui taip pat. Toliau vienas labai svarbus tyrimas sveikatos mokslo universiteto yra nueita iki to, na, kaip medikams ir priklauso matyti, kad galimas ir seksualinis smurtas, prievarta, kuri taip pat yra kitos atsakomybės linijoje yra. Tai čia yra aptikti tokie pagrindiniai dalykai, kad administracija neįpač rūpinasi, nesirūpina galbūt net taip reikėtų pasakyti, kad universitetai nežino apie dalykus, kurie yra įstatymų reglamentuojami ir šiandien jūs matyt sužinosite apie tai daugiau, kas maždaug privalu ir mažiau privalu ir kas turėtų valdyti šitos reikalus ir procesus. Na ir be abejo, kad sveikatos mokslo universitetas taip pat bando sukurti modelį, programą, kaip užkardyti šitos dalykus, todėl kad pagal įstatymą, kaip vėlgi išgirsite, tą privalo organizuoti, vadovauti, matyt, valdyti darbdavys. Na ir mūsų universitete mes šį pavasarį taip pat atlikome keletą sutelktų grupių diskusijų ir taip pat matome, ką, kad labai tokių aštrių prievartos, išprievartavimo atvejų universitete neaptikta šiuo metu, bent universitetas sumažėjęs, kolektyvas labiau susiglaudinęs, bet yra pašaipų, negražių pravardžiavimų, ypatingai merginų atžvilgių, yra dėl etniškumo, dėl tautybės, dėl prasivardžiavimo, yra dėstytojų, kurie šiek tiek irgi neypač gražiai kreipiasi ir dirba su studentais. Tai dar vienas pastebėjimas yra, kad tiksliųjų mokslų, fizinių mokslų, matematikos mokslų kolektyvas yra mažiau socializuotas. Tai yra, aišku, savaime pats mokslas sukonstruoja kolektyvus, kurie ir socialiniais klausimais menkiau yra. Ar išprusę, ar tiesiog mažiau kreipia dėmesio, ta prasme, socializacija, vėlgi profesiniam lygmenyje, jų kaip darbuotojų socializacija, jau šiek tiek nebetitinka šių dienų reikalavimų. Ir kartais aš keliu savo klausimą, kad turbūt kultūra, sporto kolektyvai universitete yra finansuojami kur kas daugiau nei tam tikrų socialinių klausimų, socialinių problemų sprendimas tam tikras. Taip, kas čia dar? Gera tvarka yra ir gerai organizuota, pagal standartus veikia Erasmus studentams, todėl kad yra tarptautinis standartas ir paprastai jo laikomasi ir ten problemų, jeigu ir kyla, jos yra adekvačiai pagal schemą tam tikrą yra išsprendžiamos. Na ir kitų mes pastebėjimų, tiesa, labai gražus pastebėjimas tas, kad tiek darbuotojai, tiek ypač studentai mano, kad kada mes šitų problemų neviešinam universitete, arba jeigu, kas būtų, jeigu jas viešintų, nu, atvyko, dėstytojas pavadino ten, sakykime, kažką, kažkokio paukščio vardų, tarkime, tai pavadinimo. Kas įvyktų, jeigu nuskambėtų tai žiniasklaidoje. Ir studentai labai sunerimė, kad o koks prestižas universiteto. Tai atkreipim dėmesį, kad komunikacija tikrai turi būti labai subtili ir apgalvota gerai, kad nesukeltų neigiamų tam tikrų pasekmių tiek nukentėjantiems, tiek ir patiems sakykime, smurtautojams ar bandantiems taip daryti. Tai labai trumpai, gavome ir kitų dar tokių indikacijų, bet apie jas gal vėliau kažkada vėlgi subtiliai kalbant apie tai. Jeigu būtų klausimų iš auditorijos. Visurė, tikriausiai dalis mūsų klausytojų seminaro pranešimo turės klausimų bendroje diskusijoje, gal pirmiausia, išklausysime visų pranešimų.
jeigu dabar nėra karštųjų klausimų. Na ir dėkuoju profesoriai Virginijai už pasidalinimą, o dabar norėčiau pakviesti lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos teisės skyriaus vyresnėje patarėje Laimą Vengalę Dic pasidalinti savo patirtimi ir išvalgomis. Taip, laba diena, dabar aš tik turiu susirasti savo pranešimą. Tai dar kartą sveiki ir aš džiaugiuosi, kad galiu pakalbėti šitą svarbę temą su jumis ir būtent Šiauliuose ir kad galbūt daugiau netgi studentų ir daugiau dėstytojų pamatys mūsų konferenciją ir pamatys, galės susipažinti būtent su seksualiniu priekabiavimu, su priekabiavimu dėl lyties, su tomis sąvokomis ir kaip jas atpažinti, kaip iš tiesų tą skirtumą pajusti, kur yra, tarkim, priekabiavimas, kur yra seksualinis priekabiavimas, kur yra flirtas, kaip ir dažnai žiniasklaidoje girdime, kaip atriboti, kur čia yra ta riba. Ir lyg ir bandoma juokauti tą temą, bet tema, aišku, visiškai yra nejuokinga. Ir aš pati pasakysiu tik tai trumpai, kad aš lygių galimybių kontrolieriaus tarnyboje, va šitose pareigose jau dirbu beveik 19 metų. Tai yra nuo pačios turbūt pirmos dienos, kai buvo įsteigta tarnyba ir tiesiog buvo toks, susidūriau su pačiu pirmu turbūt dideliu iššūkiu atėjusiu tą tarnybą, nes teko tirti skundą būtent dėl seksualinio priekabiavimo. Ir tada dar visiškai nesuvokiau apskritai, nuo ko pradėti ir iš tiesų dar tų žinių trūko, buvo labai sunku ir tai buvo skundas apie patirtą seksualinio priekabiavimą Lietuvoje, būtent vienoje iš ambasadų reziduojančių Lietuvoje. Ir iš tiesų buvo tokie sunkumai, kad tas asmuo, kuris buvo apskūstas, turėjo tą diplomatinį imunitetą ir nebuvo galimybių realiai jo apklausti ir kad jis patvirtintų ar paneigtų tuos žodžius, bet galiausiai taip, jisai pasakė, kad vis tik tai buvo nevykęs, na, ne tai, kad nevykęs, kad tai buvo pajuokavimas, tokie vat pasireiškimai, pavyzdžiui, ar tu nenorėtum įsivaudyti kartu su manim džiakuzi ir norėčiau, ten buvo ir tokie fiziniai prisilietimai, na, paskui jis atsiprašė ir galų gale po visokių tokių tarnybinių ten debatų jisai buvo tas žmogus išsiųstas iš Lietuvos, na, tiesiog nutraukė tarnybą diplomatinę Lietuvoje. Tai tiesiog tokia trumpa labai įžanga apie tai, kad iš tiesų seksualinis priekabiavimas turbūt yra tas reiškinys, kuris vyko, vyksta ir greičiausiai jau kad dar ilgai vyks. Tik tais pagrindinis dalykas, kad 99 metais įsigaliojo turbūt moterų ir vyrų lygių galimybių įstatymas. Ir aš dabar čia parodysiu tiesiog du tokius antidiskriminacinius įstatymus, taigi 99 metais įsigaliojo ir būtent tame įstatyme seksualinis priekabiavimas buvo įvardintas kaip moterų ir vyrų lygių teisių pažeidimu ir net buvo numatyta buvo administracinė atsakomybė už šitą pažeidimą. Beje, kas yra svarbu, kad jau labai seniai irgi turbūt daugiau negu prieš 20 metų seksualinis priekabiavimas kaip pažeidimas buvo irgi įtvirtintas karių drausmės statute. Tai reiškia, tuose santykiuose jau irgi seksualinis priekabiavimas buvo apibrėžtas kaip priešinga teisė į veiką. Na ir dar pamenu, kada Seimo nariai svarstė moterų ir vyrų lygių galimybių statymo prieimimo svarbą, tai iš tiesų labai jie dėmesį didelį skyrė seksualiniam priekabiavimui, kad neva tai įstatymas, na, patenkinti moterų tam tikrus interesus ar patenkinti tam tikras poreikius, kad štai, vat, turės pagaliau moteris tą įstatyminę apsaugą nuo seksualinio priekabiavimo. Tai už tokiuose Seimo posėdžių salėje šiek tiek gal irgi buvo tokių juokavimų, gal ne visai vykusių juokavimų, nes gal net nebuvo suprasta ta reikšmė ir svarba būtent šito pažeidimo. Žmogaus teisų pažeidimo. Tai dabar tiesiog trumpai dar noriu priminti, kad kalbant apie antidiskriminacinius įstatymus, kad Lietuvoje mes turime tokius du specialiuosius antidiskriminacinius įstatymus, kaip matot, moterų ir vyrų lygių galimybių įstatymą ir lygių galimybių įstatymą. Ir būtent
moterų ir vyrų lygių galimybių įstatymo paskirtis yra uždrausti diskriminaciją dėl lyties. Lygių galimybių įstatymas, kaip mato, taip pat turi tą lyties pagrindą. Tačiau tam tikrais atvejais, aišku, vis tiek skundų tyrimo atvejais yra taikomas būtent, kada kalbame apie diskriminaciją dėl lyties, taikomas moterų ir vyrų lygių galimybių įstatymas. Na ir tokiai trumpai vis tik įžangai, aš manau, kad būtų visai galbūt tikslinga paaiškinti, kad seksualinis priekabiavimas tai yra viena iš diskriminacijos formų, diskriminacijos dėl lyties formų, nes jų gali būti, kaip matote, ir tiesioginė, ir netiesioginė diskriminacija dėl lyties, ir seksualinis priekabiavimas, ir priekabiavimas, ir nurodymas diskriminuoti. Ir profesorė Virginija Šidlauskienė jau minėjo apie tą svarbią pareigą, tai yra tą švietimo institucijų, mokslo ir studijų institucijų pareigą užtikrinti, kad, kaip matote, mokiniai, studentai ir darbuotojai nepatirtų seksualinio priekabiavimo. Tai yra labai labai svarbi pareiga, kurios privalo laikytis, na, institucija, greičiausiai šita atsakomybė didžiausia tenka, aišku, įstaigos vadovui. Tai yra nuolatinė pareiga, kuri turi būti vykdoma ne kažkada, kai įvyksta kažkoks įvykis ar incidentas, bet tai yra nuolatinė testinio pobūdžio pareiga. Tai yra ta stebėsena ir kontrolė, tai iš tiesų yra numatyta moterų ir vyrų lygių galimybių įstatyme. Ir taip pat yra svarbu, kad šiuo atveju, kada kalbame, tarkim, apie santykius pačioj institucijoje, pačioj švietimo įstaigoje, kaip darbdavio su darbuotojais, tai šiuo atveju, jeigu šiuo atveju rektorius greičiausiai būtų darbdavys, tai darbdavio yra taip pat numatyta pareiga moterų ir vyrų lygių galimybių įstatyme, kaip matot, užtikrinti, kad tiek siekiantis įsidarbinti asmuo ar darbuotojas nepatirtų seksualinio priekabiavimo būtent šitoje aplinkoje ir priekabiavimo lyties pagrindų taip pat. Tai ta pareiga, vat, šiuo atveju kalbant apie švietimo institucijas, apie aukštąsias mokyklas, apie konkrečiai apie universitetą, tarkim jūsų universitetą, tai ji, kaip ir matote, ta pareiga yra numatyta įstaigos vadovui, ne institucijai, kaip darbdaviui ir kartu santykyje su studentais. Tai yra šiuo atveju įstaiga, universitetas yra administracija atsakinga už tai, kad darbuotojai ir kad studentai, kurie mokosi, kurie studijuoja, jaustųsi saugus, kad jie būtų apsaugoti. Ir dar kalbant apie tą pareigą kaip darbdavio, tai yra šiuo atveju greičiausiai rektoriaus pareiga kaip darbdavio. Taip pat norėčiau priminti dar ir darbo kodekso labai labai svarbią nuostatą, kuri taip pat yra susijusi tiek su priekabiavimu, tiek su seksualiniu priekabiavimu. Tai yra su tokios saugios aplinkos sukūrimu. Ir būtent naujai, tas, ne taip jau naujai įsigaliojęs darbo kodeksas irgi įpareigoja, kaip matot, darbdavį sukurti darbę tokią aplinką, kurie darbuotojas ar jų grupė nepatirtų priešiškų, netiškų, žeminančių, agresyvių, užgaulių, įžeidžiančių veiksmų, kuriais kėsinamasi į atskiro darbuotojo ar jų grupės garbę ir orumą, fizinį ar psichologinį asmens neliečiamumą, ar kuriais siekiama darbuotoja ar jų grupė įbauginti, sumenkinti ir įstumti į beginklę ir bejėgę padėtį. Ir, kaip mato, dar yra labai svarbi antra dalis, kad darbdavys imasi visų būtinų priemonių psichologinio smurto darbo aplinkoje prevencijai užtikrinti. Taigi, darbo kodeksas, kaip matot, be moterų ir vyrų lygių galimybių įstatymo, taip pat darbuotojai, tai yra darbdavį įpareigoja santykiuose su kitais darbuotojais imtis priemonių, kad būtų sukurta saugi, sveika, žmogaus nežeminanti aplinka. Apie tą pareigą, tarp kitko, labai daug kas pamiršta ir tiesiog, ar tikslingai pamiršta, bet tai iš tiesų yra labai, sakyčiau, svarbi pareiga, kurią privalu taip pat vykdyti. Ir dabar mes turbūt jau
turėtume pakalbėti apie patį tą seksualinį priekabiavimą. Iš tiesų, jeigu jūs paklaustumėte, iš tiesų, kas tai yra ir kuo tai skiriasi nuo flirto ar nuo kažkokių, na, tokių draugiškų santykių, tai moterų ir vyrų lygių galimybių statymas seksualinį priekabiavimą apibrėžia kaip nepageidaujama. Tai va, tas žodelis nepageidaujamas, nepageidaujamas tam žmogui, prie kurio priekabiaujama, yra va, tas esminis toks kertinis, na, barjeras, kuris padėtų galbūt atriboti, ar vis tik tai yra pageidaujamas, ar tai žaidžiantis nepageidaujamas elgesys. Taigi nepageidaujamas, kaip matot, yra ir užgaulus žodžių raštu, ar fiziniu veiksmu išreikštas seksualinio pobūdžio elgesys su asmeniu, kai tokį elgesį lemia tikslas arba jo poveikis pakenkti asmens orumui, ypač sukuriant brauginančią, priešišką, žeminančią, žaidžiančią aplinką. Na, jeigu paklaustumėt iš tiesų, ar dažnai, tarkim, lygių galimybių kontrolėjus tarnyba sulaukia skundų dėl seksualinio priekabiavimo ir ar apskritai kreipiasi žmonės dėl to, tai vienareikšmiškai galiu pasakyti ne. Iš tiesų, skundų tokių sulaukiama labai retai. Turbūt 5 daugiausiai per metus. Aš kalbu net ne apie praėjusius metus, aš kalbu apie visus gal 18 metų, kiek jau 19 metų, kiek lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba yra įsteigta ir veikia. Kodėl nesikreipia? Čia yra, aišku, didelė problema ir tikrai tai nereiškia, kad Lietuvoje ar kitose valstybėse to nevyksta. Aš tai matyčiau tokias kelias priežastis, kodėl nesikreipia žmonės ir tą pavyko sužinoti bendraujant anonimiškai su moterimis, dažniausiai, aišku, moterimis, kurios tiesiog skambina anonimiškai ir kurios rašo elektroninius laiškus, paklausimus, kodėl nesikreipia, tai yra visų pirma ta baimė. Tai yra baimė, nes daugiausiai tai vyksta greičiausiai darbo aplinkoje, na ir jeigu ir vyksta universitete ar mokykloje, baimė prarasti tai, ką turi, tai yra prarasti kažkokią darbo vietą, prarasti atlyginimą, jeigu tai yra studijos, jeigu tai yra studentė, tai vėlgi susilaukti kažkokių neigiamų pasekmių iš to paties rektoriaus ar iš dėstytojo, na šiuo atveju, tarkim, kuris priekabiauja. Tai ta baimė būti persekiojamam, baimė apskritai apie tai kalbėti turbūt ir pateikti skundą, nes, žinot, kad dar vis tik yra Lietuvoje ir neturbūt ne tik Lietuvoje tas kaltinimas būtent pačios, na, aukos, tai yra to žmogaus, kuris patyrė priekabiavimą, lyg ir ji pati inspiravo ar provokavo, dar kol kas dar ta etiketė yra prisegama tam žmogui. Taigi toks nenoras susilaukti pasmerkimo, ir kas dažnai ir būna, kad ir patys kolegos pasmerkia, ir netgi pasmerkia ir darbdavys, ar kiti studentai. Na, ir kitas dalykas, vis tik seksualinis priekabiavimas, tai yra kalba ir priekabiavimas dėl lyties, mes kalbam apie labai privačius dalykus, apie emocijas, apie išgyvenimus, kurie yra labai individualūs ir kai jie yra susiję iš tiesų su ta psichinė ir fizinė neliečiamybė. Ir žmogui ne visada norisi apie tai kalbėti. Ir ne visada norisi atverti savo širdį, todėl aš manau, čia yra vat tokie faktoriai, kurie iš tiesų stabdo, sakyčiau taip, aukas ar šiuo atveju, na, moteris, nuo kažkokio skundo pateikimo, nuo aktyvesnių veiksmų. Ir kaipgi dabar, kokie tie požymiai yra būdingi seksualiniam priekabiavimui, tai galima būtų išskirti tokius kelis aspektus, tai yra žodžių ar fizinių veiksmų išreikštas elgesys. Mes paskui aptarsim, kaip jisai gali pasireikšti tas elgesys. Tas elgesys vėlgi yra seksualinio pobūdžio ir čia yra atribojimas šiek tiek nuo priekabiavimo, tarkim, dėl lyties. Seksualinio pobūdžio tai yra vat, būtent apeliuojama, fokusuojamas į tam tikrą lytiškumą tos aukos. Elgesys yra užgaulus, be abejonės tai yra užgaulus, tai yra žeminantis, žeidžiantis elgesys. Kitas yra dar toks dalykas, kad apibrėžime yra nurodyta, kad vis tik svarbu identifikuoti tikslą. Priekabiautojo tikslą pakenkti žmogaus orumui arba pasekmes, tai yra tas poveikis, kad
orumas nukentėjo, kad žmogui buvo sukurta bauginanti, priešiška, žeminanti aplinka. Iš karto kalbu apie tikslą. Tikslą iš tiesų įrodyti, turbūt ir patys žinot, kad yra labai sunku, nes dažniausiai priekabiautojas, jeigu ir turi tokį tikslą, tai jisai jį tiesiog tikslingai slepia. Ir kiekvienu konkrečiu atveju tai yra tokia, na, pažeidimo sudėties subjektyvinė pusė. Tai iš tiesų labai sunku įlysti kažkur į širdį ir ištraukti būtent iš žmogaus būtent tuos jo ketinimus, kad jis turėjo tikslą kažką pažeminti. Tai, bet apie tikslą mes dar pakalbėsim. Na ir pats elgesys, tas seksualinio priekabiavimo elgesys, tai yra pats žodis elgesys, lyg ir taip nusako, kad tai yra ne vienkartinis, bet sisteminis ir pasikartojantis elgesys. Nors teismų praktikoje dabar pastebime, kad jau gali būti ir vienkartinis veiksmas, žiūrint, kokias pasekmes jisai sukėlė. Jeigu jisai sukėlė, na, tokias pasekmes, kad žmogus tikrai atsidūrė galbūt ligoninėje ir patyrė tokį šoką psichologinį, tai gali būti ir vienkartinis veiksmas, netgi traktuojamas jau kaip seksualinis priekabiavimas ir vertinamas kaip iš tiesų žmogaus, kaip moterų ir vyrų lygių teisių pažeidimas. Na ir dabargi vėlgi apie tuos veiksmus. Kokiais veiksmais ir kaip jis gali pasireikšti seksualinis priekabiavimas? Tai yra įvairovė veiksmų, aš kaip ir sakiau jau, tai gali būti ir žodiniai, ir fiziniai veiksmai, ir tiesiog tie veiksmai verčia žmogų jaustis nepatogiai. Ir pirmiausia, apie ką mes turime kalbėti, tai yra nepageidaujami veiksmai. Tai gali būti pokalbiai. Tai gali būti pati pokalbio tema, tai gali būti pasakyti žodžiai, verčiantis žmogų jaustis nemaloniai. Fiziniai prisilietimai, ką mes galbūt ir dažniau suprantame kaip seksualinį priekabiavimą, kurie yra nepageidaujami. Provokuojantis žvilgsniai mirksėjimai. Čia vėlgi įvairovė ir priklauso nuo to, kaip tie provokuojantis žvilgsniai ar kažkokie mirksėjimai ir gal koks ilgalaikis stebeilimasis ar apžiūrinėjimas tam tikrų kūno formų, kuris yra tikrai labai nemalonus, gali būti taip pat traktuojamas kaip seksualinis priekabiavimas. Svarbu, kaip žmogus pats į tai žiūri, kaip jis tai jaučia ir kaip tai išgyvena. Juokeliai, seksualinė tematika, na, anekdotai ir juokeliai, kuriuos dažnai girdime, man atrodo, tiek darbinėje aplinkoje, tiek studijo aplinkoje pasakomi vienas kitam. Pagyrimai. Su pagyrimais iš visada ir komplimentai, kurie taip pat yra nepageidaujami ir gali žmogų jaustis versis nepatogiai. Taigi, vėlgi, tų pagyrimų ir komplimentų turinys gali būti labai skirtingas ir jeigu aptarinėjamos, vėlgi, kažkokios kūno formos ar kaip tu šiandien seksualiai atrodai, man taip ir norisi su tavim permiegoti, tarkim, pasako kolega kolegai ar studentas, kad ir studentui, tai iš tiesų gali būti nemalonu. Vienam tai, aišku, vienas gali reaguoti labai neutraliai ir šaltai į tai, bet kitas žmogus gali patirti labai, labai didelius išgyvenimus ir pergyvenimus, nes kiekvienas iš mūsų taip pat esame skirtingi. Nepageidaujamas, na kaip aš ir sakiau, dar neminėjau tiesa, pernelyg ilgai trunkančiais pasisveikinimais, kurie nėra dalykiško pobūdžio. Na, jeigu anksčiau galbūt buvo vėlgi ta pasisveikinimų tokios tendencijos ar mada, kad paduodame ranką vienas kitam, gal dabar dažnai būna tokie ir apsikabinimai, ir pasibučiavimai, gal jie pernelyg ilgai trunkantis. Vėlgi, kiekvienas iš mūsų gali skirtingai interpretuoti ir jeigu jie tiesiog per ilgai trunka ir per ilgai, lūpų lietimas tam tikrų veido vietų yra nemalonus, priklausomai kiekvienu atveju nuo konkrečios situacijos taip pat gali būti traktuojamas kaip seksualinis priekabiavimas. Ir kaip jau minėjau, nepadorių kūno formų apžiūrinėjimų, nežinau, būna ir tokių atvejų, pasitaiko tokių atvejų, kada tikrai labai nesmagu, kaip kolega apžiūrinėja nuo galvos iki kojų ir lyg ir stebeilijas ir sta tokiu kartais gašliu žvilgsniu, gali suprasti, kad kažko nori ar taip jaustis nepatogiai. Ir kas yra dargi vis tik
svarbu, kalbant apie seksualinį priekabiavimą, kad čia yra jau tokia, kaip ir tyrimai rodo, kad tokiu elgesiu yra pabrėžiamas išskirtinis priekabiautojo socialinis statusas ir jo turtinė padėtis ir užimamos pareigos. Kitas aspektas akcentuojama irgi tokiais veiksmais stereotipinė nevienoda skirtingų lyčių asmenų padėtis. Nes jeigu mes vis tik vertinam tiek, kiek aš jau dabar pati turiu patirties lygių galimybių kontrolieriaus tarnyboje, tarkim, gautus skundus ir vertinant, kas buvo tas priekabiautojas ar tas apskustasis asmuo, tai beveik visais atvejais jis užėmė kažkokią aukštesnę socialinę padėtį, jis turėjo kažkokius įgaliojimus ir tas žmogus, kuris tai patyrė, dažniausiai buvo nuo jo priklausomas. Na, statistika tokia, kad vyrai vis tik yra moteris, turėčiau pasakyti, kad moteris žymiai, žymiai dažniau patiria seksualinį priekabiavimą nuo vyrų. Tai yra vyrai yra tie priekabiautojai, kurie buvo, tarkim, apskusti skundose lygių galimybių kontrolieriaus tarnyboje, nors buvo bent iš mano pačios patirties trys atvejai, kiek pamenu, kada kaip tik buvo situacija priešinga, kada vyras pasiskundė, bet šiuo atveju neoficialiai, dėl to, kad prie jo priekabiavo, seksualiai priekabiavo moteris. Bet vėlgi šiuo atveju pasitvirtino tą patį situaciją, kad šiuo atveju ta moteris užėmė, pavyzdžiui, aukštesnės pareigas, buvo vadovė, buvo viršininkė, na, jinai turėjo tą galę, jinai turėjo tuos valdingus įgaliojimus. Ir šiuo atveju tas, kuris patyrė seksualinį priekabiavimą, buvo priklausomas nuo to žmogaus. Taigi ta galia vis tik dėja, bet patvirtina vis tik tokį stereotipą, kad lyg ir leidžia ir atriša rankas ir leidžia, kabutėse, elgtis priešingai teisės aktų reikalavimams. Ir vis tik tais, turbūt mums kalbam apie seksualinį priekabiavimą, reikėtų paminėti vis tik svarbius tokius įvykius, tai yra ir mitų judėjimą, kuris atvilnijo ir į Lietuvą. Ir jeigu mitų judėjimo buvo tokie pagrindiniai galbūt trys tikslai iškelti, kad buvo norima parodyti to pažeidimo, tai yra seksualinio priekabiavimo paplitimo mastą apskritai pasaulyje, buvo norima palaikyti tas aukas, kurios patyrė seksualinį priekabiavimą, būtent paviešinant paviešinant tuos faktus, taip pat buvo norima užkirsti kelią galimiems seksualinio priekabiavimo reiškiniams. Tai Lietuvos vis tik istorijos, sakyčiau, irgi turbūt reikšmingi yra 2017 metai ir būtent Konstitucinio teismo išvada, kai Konstitucinis teismas įvertino buvusio Seimo nario Pūko veiksmus. Ir šitie veiksmai, turbūt, kurie yra labai, labai plačiai nuskambėję žiniasklaidoje ir jūs apie juos jau girdėjote ir žinote, vis tik buvo įvertinti kaip seksualinis priekabiavimas. Bet kas yra svarbu, kad Konstitucinis teismas iš tiesų priėmė labai, labai svarbią išvadą 17 metais ir apskritai šiek tiek praplėtė galbūt seksualinio priekabiavimo sąvoką ir leido plačiau interpretuoti, tai yra suvokti tą seksualinį priekabiavimą. Ir aš paaiškinsiu, kodėl. Na, visų pirma, Konstitucinis teismas akcentavo, kad tai vis tik yra seksualinis priekabiavimas, tai yra veiksmai, kuriais kėsinamasi į fizinį ar psichinį asmens neliečiamumą. Ir to pasekoje sutrikdoma žmogaus fizinė, psichinė ir dvasinė būsena. Kas yra dar labai svarbu, kad priekabiavimas gali sukelti ilgalaikės ir net nuolatinės pasekmės neigiamai veikiančias asmens privatų ir socialinį gyvenimą. Ir vat šiuo atveju išskirčiau dar dvi tokias labai svarbias, tokius svarbius aspektus iš Konstitucinio teismo išvados, būtent dėl Pūko veiksmų, kad priekabiavimo faktams nustatyti, Konstitucinis teismas tą pasakė, nustatyti nebūtina, kad asmuo, prie kurio priekabiaujama, aiškiai ir kategoriškai prieštarautų tokiam elgesiui.
kai jau yra akivaizdu, kad toks elgesys šiam asmeniui buvo nepriimtinas ir objektyviai įžeidžiamas. Tai, kaip mes minėjome, kad seksualinis priekabiavimas yra nepageidaujamas, tai lyg ir šitas apibrėžimas tokia suponuoja nuomonę, kad jeigu mes patiriame seksualinį priekabiavimą, turime pradėti ten labai aktyviais veiksmais rodyti ir išreikšti tą savo tokį pasipriešinimą ar fiziniais veiksmais, ar dar kažkokiais veiksmais. Taigi, kaip matome, tie veiksmai, tai yra, tie veiksmai, seksualinių priekabiautojų ir priekabiautojų veiksmai, iš tiesų, tuos veiksmus jis turi suvokti pats. Jis turi būti socialiai atsakingas, atlikdamas tam tikrus veiksmus. Ir tiesiog stebėti, turbūt, na, nebūti aklas, tai yra ne iš kažkokios kitos planetos nukritęs, bet matyti ir stebėti, ar iš tiesų jo tais veiksmai, jo tie veiksmai iš tiesų yra pageidaujami, ar jie nepageidaujami, ar jie žaidžia, ar jie sukuria kažkokią aplinką, kurioje žmogus jaučiasi nepatogiai ar ne. Žodžiu, esmė, aš tik noriu pasakyti, kad kiekvienas iš mūsų, tai yra, turime būti iš tiesų galvoti, ką mes darome ir ką mes kalbame. Ir yra labai gera konstitucinė nuostada, kad įgyvendindama savo teisės ir laisvės, negali varžyti kito žmogaus teisų ir laisvių. Ir dar kitas labai aspektas Konstitucinio teismo išvadoje yra svarbu, kad vertinant, ar tam tikras elgesys laikytinas priekabiavimu, taip pat ir priekabiavimu dėl lyties, yra būtina atsižvelgti į tai, kaip tą elgesį suvokė asmuo, prie kurio buvo priekabiaujama. Taigi, kaip ir minėjau, kiekvienas iš mūsų esame individas ir svarbu, kokias mums pačiam, kiekvienam iš mūsų tas pasekmes sukėlė, kokia mūsų reakcija. Ar tai sukėlė sveikatos sutrikimus, ar tiesiog sukėlė kažkokius fizinės sveikatos ar psichinės sveikatos sutrikimus. Taigi iš tiesų yra labai, labai svarbu pačiam įsivertinti ir rinkti galbūt tą informaciją, paskui ją esant reikalui, jeigu reikėtų nerinkti, kreiptis ir netgi galbūt į medikus, ir paskui tą informaciją, aišku, panaudoti, jeigu priekabiavimo byla būtų tyriama teisme ar kažkoje kitoje institucijoje. Priekabiavimas dėl lyties, aš tik labai irgi trumpai paliesiu, kad tai irgi yra nepageidaujamas elgesys, kai dėl asmens lyties siekiama įžeisti arba įžeidžiamas asmens orumas. Taigi, panašus apibrėžimas, kaip ir seksualinis priekabiavimas, tik nėra tas seksualinio pobūdžio elgesys. Lygiai tas pats nepageidaujamas elgesys ir kaip jis gali pasireikšti, tai gali pasireikšti ir įžeidžiančiais žodžiais, ir pastabomis, ir atsiliepimais, kurie žemina žmogų ar menkina dėl jo lyties. Tai kitas dalykas, tai priekabiavimas dėl lyties gali pasireikšti taip pat ir menkinančiais posakiais, juokeliais, kurie taip pat išreiškia kažkokį stereotipizuotą neigiamą visuomenės požiūrį tam tikrą lytį. Na, bendravimo forma, kada žmogus taip pat yra įžeidžiamas dėl savo lyties, jam sukūriama bauginanti, priešiškai žaidžianti aplinka. Na, dažnai tokie, jeigu jau kalbėt apie praktiką, tai, tarkim, tokie juokeliai apie tai, kad, tarkim, galbūt moteris yra galbūt menkesnės ar menkesnio proto nei vyras, arba prilyginama, tarkim, kad vos neturi vištos smegenis. Na, tai vat tokie juokeliai būna pasakomi ir iš tiesų tokie atsiliepimai, kad lyg ir vėlgi tokia suponuojamų nuomonė kitą kartą, kad, kas vėlgi dažnai pasakoma, kalbant apie priekabiavimą dėl lyties moterims, ir dažnai vėlgi pasako tas žmogus, kuris yra toj vadinamoj galios pozicijoj, tai tokie juokeliai, tokie neigiami atsiliepimai, aišku, labai žeidžia ir gali žeisti tą žmogų, kuriam tai pasakoma. Ir apie šiek tiek apie įrodymus, kokie įrodymai galėtų vis tik patvirtinti priekabiavimo ar seksualinio priekabiavimo faktą, nes vėlgi viena iš priežasčių, kodėl mes sulaukime taip mažai skundų, tai yra ta, kad nėra įrodymų. Ir dažnai bijomas įkreiptis į tam tikrą instituciją, ar netgi ar teismą, ar lygių galimybių kontrolierių dėl to, kad sako, aš neturiu įrodymų. Tai
Tai gali būti nukentėjusio ir apskūstojo asmens paaiškinimai, gali būti garso ir vaizdo įrašai, kurie taip pat liudija apie būtent bendravimą, kas yra šiuo atveju tikrai dažnai naudojama ir daromi tokie įrašai. Tai gali būti nuotraukos, gali būti liudytojų parodymai, daiktiniai įrodymai, žinutės telefone ar kompiuteryje išsaugotos. Na ir visom kitom komunikacijom priemonėm gautos žinutės, informacija, dokumentai, kurie būtent liudija apie tuos veiksmus. Todėl, na, šiaip patarčiau visada, jeigu jau kažkas vyksta panašus veiksmai, išsisaugoti ir laikyti labai saugiai tokią informaciją ar tokius įrodymus, na, kurie iš tiesų gali kitą kartą praversti. Dar vienas dalykas yra svarbus, būtent visais diskriminacijos tyrimo atvejais, apie tai, kad įrodinėjimo pareiga, tiriant tokio atvejo skundus tiek teismuose, tiek lygių galimybių kontrolės tarnyboje, yra perkeliama apskustajam asmeniui arba atsakovui. Taigi, žmogus pateikė tas prima facie aplinkybės, tai yra tas aplinkybės leidžiančias daryti prielaidą, kad įvyko seksualinis priekabiavimas ar priekabiavimas dėl lyties. Ir šiuo atveju skundžiamas asmuo turi įrodyti, kad jis to nedarė. Tai čia skirtingai vėlgi nuo civilinio kodekso, kur galioja civilinio proceso kodekso, kur galioja rungimosi principas, šiuo atveju įrodinėjimo pareiga perkeliama yra atsakovui. Ir yra taip pat numatyta ir bauda už moterų ir vyrų lygių teisių pažeidimą. Šiuo atveju bauda yra taikoma darbdaviams. Tai jeigu šiuo atveju ar jų įgaliotiems asmenims, tai aš kalbėsiu dabar apie tos darbo santykius, kada gali vykti tarp darbuotojo ar kito kolegos, tai šiuo atveju ta bauda yra taikoma nuo 40 iki 560 eurų už pirmą kartą padarytus veiksmus ir, nes kaip ir minėjau, visa atsakomybė tenka vadovui. Tenka yra darbdaviui, tenka įstaigos vadovui, jeigu jis nesėmė kažkokių veiksmų ir jeigu vis tik darbuotojai patyrė seksualinį priekabiavimą. Ir dar vienas yra svarbus dalykas, kad priekabiavimas seksualinis yra įvardymas ir baudžiamąjį kodekse. Ir tai yra baudžiamojo kodekso 152 straipsnis. Toks esminis požymis, kaip atriboti baudžiamąjį nusižengimą, tarkim, nuo administracinio nusižengimo ar nuo to, kuris yra numatytas moterų ir vyrų lygių galimybių įstatyme, tai kaip matote, siekimas seksualinio bendravimo ar pasitenkinimo turi būti. Ir tai yra atliekama vulgariais ar panašiais veiksmais. Tai tas siekimas lytinio bendravimo ir pasitenkinimo, tai yra tas turbūt skiriamasis požymis, kuris atriboja baudžiamąjį nusižengimą nuo administracinio nusižengimo. Ir štai kontaktai. Ir aš taip labai trumpai ir labai greitai norėjau tiesiog apžvelgti seksualinio priekabiavimo sąvoką, kaip ją identifikuoti. O jeigu iškiltų vis tik klausimas ar problema, tai visada skatinu, jeigu nedrasu rašyti, tai visada skatinu telefonu skambinti į lygių galimybių kontrolės tarnybą, rašyti elektroniniu paštu. Mes priimame tikrai visus anoniminius kreipimusis ir jeigu yra nedrasu, galima konsultuotis, galima pasitarti, kaip elgtis, kaip užkirsti kelią testiniam priekabiavimo veiksmam arba kaip pateikti skundą. Tai kol kas tiek ir dabar mano kolegė Mintautė papasakos apie būtent prevenciją seksualinio priekabiavimo, ką reikėtų daryti, kad jo nebūtų. O paskui turbūt klausimus vėliau mes. Dėkuoju labai pranešėjai. Norėčiau pažymėti, kad šiuo metu jau yra keletas klausimų pateiktų nuotoliniu būdu. Mes juos atsakysime tikriausiai diskusijos metu, o dabar kviečiame gerbiamą Mintautę pristatyti savo įžvalgas. Sveiki dar kartą, malonu čia būti, malonu būti pakviestai, girdite ar ne mane?
Tai Laima pristatė patį reiškinį ir kaip tai yra reglamentuota įstatymų tvarka, kaip galima apibrėžti, kokie požymiai. Aš kalbėsiu šiek tiek apie tą kitą medalio pusę. Tai viena vertus Laima jau paminėjo, kad seksualinis priekabiavimas, kai jis yra patiriamas, kad jį patyrė asmenys, dažniausiai moteris jaučiasi labai nesaugiai, bijo pranešti ir panašiai. Ir mes galime suprasti tą pusę labai aiškiai, bet taip pat mes negalime išvengti ir nekalbėti apie tą kitą pusę, apie tą aplinką ir kaip mes, kaip atsakinga visuomenė, kūrėme tą aplinką, kurioje tokį elgesį patyręs asmuo jaustųsi saugiai apie tai pranešti, pakalbėti ir panašiai. Ir pernai metais kilęs visas tas skandalas dėl mitų atveju, apskritai pats judėjimas, išryškino labai daug aspektų šitam reiškiniui būdingo. Vienas iš buvo, matėme ar ne, kad tų istorijų nebuvo labai daug, bet jos visos buvo sutiktos gana kontroversiškai, dalis palaikė ir drąsino, dalis labai aiškiai kaltino ir visai priekaištavo, kodėl taip ilgai laukta, kodėl iš karto negalima pasakyti, kad čia netgi šmeištas, netgi kažkoks siekis viešumo ir visa tai, kas daro tas sudėdamasios dalis kaltinimo fenomenę, bet matėm, kad tai labai yra gaju Lietuvoje, ar ne? Ir į mūsų kreipėsi iš tikrųjų ne viena organizacija, kas yra labai malonu, galbūt mes nesulaukėme tiek daug asmeninių skundų ir kreipimosi dėl patirto elgesio, bet į mūsų labai daug kreipėsi organizacijų, ypatingai tos, kurios skandalo buvo paliestos, bet ir kitos, kurios sakė, kad mes čia vat staiga susimastėme su to reiškiniu susidūrę, o ką dabar daryti, ką mes galime daryti, gal mes galime susitikti, pakalbėti apie tai. Ir vėlgi, net ir susitikus, atrodo, kai jau politinė valia yra apie tai kalbėti, yra toks, pirminė reakcija, toks pasišiaušimas ir tarsi neigimas ir iš darbuotojų pusės, ir iš darbdavių pusės, kad, bet pas mus vis dėlto šito tarsi nėra ir čia kaip ir viskas gerai, bet visą tai, matydami ir stebėdami ir būdami aktyvūs dalyviai, matome, kad vis dėlto problema yra tai, kad mes kaip ta visuomenė nesukuriam tos saugios aplinkos. Tai šiandien aš noriu pabandyti apie tai pakalbėti. Ir Laima jau pristatė įstatymus, nenoriu aš prie to sustoti ilgą. Tiesiog mes jau žinome, kad tai yra pareiga užtikrinti, kad nei darbuotojai, nei studentai, nei moksleiviai nepatirtų tokio elgesio ir būtina imtis kažkokių priemonių, kad tai nebūtų reiškinys gajus toje aplinkoje. Kai mes matėme, kad ir vienoje aukštojo mokykloje, ir kitoje aukštojo mokykloje vyksta tas istorijos išlenda, nusprendėme, kad reikėtų pasidomėti iš tikrųjų, kaip vis dėlto aukštosioms mokykloms sekasi šitą įstatyminę pareigą, kurią mes jau turime nuo 99 metų, pakankamai daug, beveik 20 metų, ar ne, turime šitą įstatyminę pareigą, tai kaipgi sekasi aukštosioms mokykloms su ta pareiga gyventi. Ir padarėme tokią apklausą vasario kovo mėnesį šiais metais. Tiesiog paklausėme jų kelių klausimų. Visų pirma, ar jie apskritai turi lygių galimybių politiką, ar yra numatyta kažkokia prevencija seksualinio priekabiavimo, taip pat diskriminacijos atvejais, ar yra aiški procedūra, ką jūs darote, jeigu atsiranda tokie atvejai toje mokykloje, ar yra kontaktinis asmuo, kuris rūpintųsi kažkoks patikėtinis ir panašiai. Ir visų pirma, dėl lygių galimybių politikos mes apklausėme aukštąsias mokyklas, negavome berods iš 4 tik tais atsakymų ir iš kolegijų, gal ir iš vieno universiteto, dabar negaliu patikslinti. Bet matote skaičius, kad pakankamai galima pasidžiaugti, kad yra universitetų ir kolegijų, kurios vis dėlto lygių galimybių politiką turi. Bet taip pat reikėtų ir paliudėti, kad vis dėlto yra ir aukštųjų mokyklų, kurios neturi lygių galimybių politikų. Ir dabar kitas dalykas, kurį mes irgi labai bandėme patikrinti, įsijausti, jeigu mes būtumėm bendruomenės narys, nesvarbu, ar darbuotojas, ar studentas, ar būsimas studentas, kiek lengvai yra prieinama informacija. Mes tiesiog po kiekvieną puslapį pabandėm šiek tiek pasidairyti ir
Na, paaiškėjo, kad dokumentai nėra viešai prieinami, kalbant apie lygių galimybių politiką ir apskritai taisyklės. Išimtis, beje, malonu čia būti ir sakyti, kad jūs esate ta geroji išimtis, kuri vis dėlto, na, rodo, kad yra tie dokumentai, bet didžioji dalyje universitetų ir kolegijų vis dėlto tie dokumentai yra neprieinami. Jie galbūt yra prieinami, jeigu jau esi bendruomenės narys, vėlgi mes kaip išorės asmenys negalėjome to patikrinti, bet mums universitetai patikino, na, kad yra intranetai, yra įvidinės sistemos, kuriuose jau prisijungus galima prieiti prie tų dokumentų. Vis dėlto tai nėra gera praktika, nes, na, tarkim, jeigu aš galvoju, kur man studijuoti, ne, tai galėtų būti vienas iš kriterijų, pagal ką aš renkuosi, ar šita aukštoji mokykla, tarkim, man yra saugi, ne, arba darbui dar kažkaip. Ir kai informacijos yra, na, informacija neprieinama, tai kelia tokį nesaugumą mažų mažiausiai jausmą. Ir kitas irgi dalykas, kad mes, na, bandėme įvesti į paieškos laukelį žodį priekabiavimas ir, na, dažniausiai tai nevedė į jokius relevantiškus dokumentus. Kartais tai vesdavo į, na, kažkokius mokymus, kažkokį renginį galbūt susijusi tą temą, bet vėlgi nieko nesakė apie tai, kokia yra politika, kaip universitetas elgėsi ar nesielgė, ar aukštoji mokykla su tokiais atvejais, na, tiesiog nieką nevedė. Vėlgi, radom dvi išimtis, Vilniaus universitetas ir Stulginskio universitetai, jie tokias rubrikas turi ir, na, tenai galima pamatyti, kaip universitetas apibrėžia, kas tai yra priekabiavimas ir diskriminacija ir ką galima būtų daryti, jeigu aš kaip bendruomenės narys su tuo susiduriu. Dabar kitas dalykas labai irgi, na, toksai paaiškėjęs pasirodęs buvo, kad labai dažnai, jeigu, na, visų pirma, tai dažnai taisyklių atskirų kaip ir nebūdavo, būtent priekabiavimui ar diskriminacijai, bet būdavo į etikos kodeksą surašyta, kad tai irgi, na, tokio bendro pobūdžio informacija, kad tai irgi yra neetiškas elgesys. Tenai būdavo kartais apibrėžimai, kas yra priekabiavimas laikomas, kas seksualinio priekabiavimo, bet nebuvo atskirų taisyklių. Kodėl mes akcentuojame tą atskirų taisyklių turėjimą? Tai vėlgi yra labai aiški ir konkreti pozicija universitetai, kad, na, tai nėra traktuojamas tik kaip etikos nusižengimas, kas yra daugybė kitų dalykų, bet kad tai yra, na, labai svarbus žmogaus teisų pažeidimas, kuriam reikalingas atskiras konkretus dėmesys. Vėlgi, gerasis pavyzdys, radome ir tokių, yra sporto universiteto etikos kodeksas, kuriame gana konkrečiai ir labai, na, taip unikaliai, netgi, pasakyčiau, nėra kažkoks copy-paste'as, bet jie iš tikrųjų įdėjo darbo ir pastangų ir tai apsirašė. Dar vėlgi pastebėjome tendenciją, kad daugiau dėmesio etikos kodeksuose yra skiriami priekabiavimui ir kur kas rečiau seksualiniam priekabiavimui. Ir dažniausiai, kalbant apie seksualinį priekabiavimą, buvo kalbama apie santykį tarp studento ir dėstytojo, bet jis gali būti tarp darbuotojų, bendruomenėje daug yra darbuotojų ir panašiai, arba na, net ir vadovo, ir darbuotojo, ir vadovo, ir studento, tai tokių nebuvo apibrėžtų. Na ir ką, kas vėl nudžiugino, kad kaip geroji praktika pasimatė, kad etikos kodeksuose priekabiavimas aprašomas, na, pakankamai išsamei ir apima mobingo praktikų draudimą. Vėlgi, tai dažnai nėra, na, kažkaip apibrėžiama kaip priekabiavimos srities klausimas. Dabar kitas klausimas, kaip minėjau, buvo klausta, ar turite atsakingą asmenį. Tai vėlgi paaiškėjo, kad, na, atsakingų asmenų visai būna. Būna ir yra, ir nėra. Bet mes čia savo ruoštų sakytumėm, kad atsakingas asmuo yra būtina. Būtinas visų pirma, vėliau pakalbėsiu, na, visų pirma dėl to, kad vėlgi siunčia žinutę, kad universitetai yra labai svarbu ir kad jūs kaip individas, nesvarbu, ar esate darbuotojas ar studentas, esate tiek svarbus, kad yra žmogus, kuris rūpinasi jūsų saugumu ir orumo klausimu. Kalbant apie prevenciją, tai vėlgi, ką pamatėme tyrimą atlikę, kad priekabiavimo atvejus dažniausiai nagrinėja etikos komisija. Ir prastai kaip bendro pobūdžio etikos pažeidimus ir ta pačia tvarka kaip etikos pažeidimus. Ir būtent etikos komisijoms yra pavedama atsakomybė už priekabiavimo draudimą įgyvendinimą. Tai vėlgi mūsų nuomonė nėra gera praktika, po to pasakysiu,
plačiau apie tai. Prevencinės priemonės daugelį aukštųjų mokyklų yra fragmentiškos ir nepakankamos. Mes manome, kad na, tas dėmesys skiriamas nekokybiškas, o toksai ad hoc priešakiais, kad galbūt kažkokie mokymai, kažkoks renginys. Kartais tai yra įvadinės savaitės, tik atėjus į universitetą tas savaitės įtraukiama, bet na, tai turėtų vis tiek nuolatinis būti procesas ir neturėtų apsiriboti vien tik tais pirmais metais pirmą savaitę, kai mes visi turbūt atsimenam tas pirmas savaitės, esi pakankamai žioplas ir pakankamai pasimetęs ir visa ta informacija eina tokiu dideliu srautu, kad turbūt sunku yra atsirinkti, kas yra kas. Tai vėlgi, kad trūksta nuolatinės stebėsenos, specialių apklausų, nėra tyrimų mikroklimato, tiesiog nėra tokios refleksijos, savirefleksijos studijų aplinkoje. Orientuojamas į skundų nagrinėjimą, bet ne prevenciją ir manoma, jog nesant skundų problemos nėra. Ir čia yra labai dažnas toks, tai mes matome įvairiomis institucijomis, įvairiais lygių galimybių klausimais kalbant, kad pas mus tai problemos nėra, pirma reakcija. Pas mus nėra, nėra skundų, kolegijų labai dažnas buvo atsakymas, buvo ir iš universitetų. Neturim nei vieno atveju, važiūrėkit, kaip pas mus yra gerai. Mūsų kontra klausimas yra, kad galbūt pas jūs yra tiek labai blogai, kad žmonės net nežino, kad jie gali skųstis šitais klausimais. Tai čia nėra geras indikatorius, kuris tarsi na, paaiškina, kaip čia nėra ko dabar užsimti šitų klausimų. Na ir procedūriniai dalykai, skundų teikimas nėra patogus dėl menkos informacijos apie procedūras prieinamumo, nes jau kaip ir minėjau, kad labai sunku susirasti tą informaciją visų pirma apskritai, kokia yra pozicija aukštosios mokyklos. Ir be abejo, jeigu su kažko susiduri ir tu negali rasti įvedęs raktinius žodžius, tikėtina, kad na, ir nuleidi rankas, kad na, retas, kuris mūsų labai labai ilgai, ypač šiais laikais, beldžiasi, kol tos duris atsidaro. Tai dabar kalbant apie rekomendacijas, reikia išskirti du segmentus. Vienas yra kalbėti apie prevenciją, ką mes turime padaryti, kad aplinka būtų saugi ir toks reiškinys kaip toks neegzistuotų, nepasireikštų, būtų sunku jam pasireikšti, ne, susidurtų su kažkokiais sunkumais ir seksualinis priekabiavimas neturėtų tiesiog progų išlysti. Kita vertus, mes turime taip pat kalbėti apie tai, ką daryti, kai mes jau turime atvejį. Tai žodžiu, kiekviena organizacija, šiuo atveju aukštoji mokykla, turėtų dirbti dviem kryptimis. Prevencija ir tada tas užkardimas, kai mes jau turime situaciją. Tai pradėsiu nuo prevencijos, nes na, jinai yra ta pirminė. Taip, matau jau laiką, aš paskubėsiu. Tai visų pirma yra reikalinga labai aiškiai apsibriežti, kas yra laikoma priekabiavimu, kas yra laikoma seksualiniu priekabiavimu, persekiojimu, visas tas savokas labai apsibriežti. Ir tas apsibrėžimas, vėlgi, visada galima remtis įstatyminę bazę. Bet jau tas išaiškinimas apie formas, ypatingai ką Laima pristatė, tai turėtų būti susijęs su specifika tos organizacijos, kurioje mes esame. Ir natūralu, kad, tarkim, sporto universitetas ar meno mokykla turi vienokią specifiką, ar ne? Ten, pavyzdžiui, net ir to taktinio prisilietimo yra daugiau, jeigu šokius dėstai, jeigu teatrą dėstai, jeigu masažą dėstai. Ir vėlgi, jeigu tai yra ekonomikos ar tiksliųjų mokslo universitetas, tai turėtų turėti kitus apibrėžimus. Žodžiu, pati bendruomenė turėtų susirinkti ir nuspręsti, kas tai yra ir ką mes čia draudžiame. Dabar svarbu yra situacijos analizė. Tiesiog periodiškai atlikti tyrimus ir apklausas, tą mikroklimatą pasimatuoti, kad mes žinotumėm, na, kaip jaučiasi bendruomenės nariai. Aiškus skaidrus mechanizmas, kaip institucija reaguoja prie kabiavimą. Vėlgi, dar neturint atveju, jeigu aš atėjau į aplinką ir aš žinau, kad čia priekabiavimui vietos nėra ir aš tikrai žinau, į kokį kabinetą nueiti, kokia yra procedūra, jeigu kas nors man nutiktų, tai man kaip bendruomenės nariui suteikia saugumo, na, kad tai bus rimtai atsižvelgta iš šitą dalyką. Bendruomenė turi būti supažindinta su taisyklėmis ir tvarka. Ir tai turi būti iš tikrųjų padaryta visuotinai, priminti na, viskas, kas reikalinga. Jos turi būti viešai prieinamos, ne tik tais bendruomeniai, bet ir išoriai, ypatingai, jeigu mes galvojame apie studijuoti ketinančius žmonės arba įsidarbinti ketinančius.
Vienas iš patarimų, kad tai galėtų būti sutartise įtrauktas principas, tiesiog toks pasižadėjimas tiek studentams, tiek darbuotojams, kad būtų atsakingas asmuo ir kad jis būtų prieinamas. Ir jeigu universitetas turi padalinius skirtingose miestuose, reikėtų galvoti apie skirtingų miestų asmenis. Jeigu vėlgi nuo situacijos matote, kad vaikinai ir merginos turi specifiškumų, galbūt asmenys turi būti dviejų lyčių, gali būti vyras, gali būti moteris. Jeigu turite labai kalbos klausimą, ypatingai dabar, kai atvažiuoja Erasmus studentai, galbūt jums reikalingas asmuo, kuris gali kalbėti ir angliškai, ir rusiškai, ir lenkiškai, vėlgi priklausomai nuo bendruomenės specifiškumų. Na ir ta prevencija turi būti nuolatinis darbas. Tai turi būti ir priemonės atnaujinamos, ir situacijas stebima, ir sąmoningumas didinamas, ir darbuotojų švietimas, ir studentų. Tai yra labai svarbu. Ir neapsiriboti tik tais to pirmos savaitės renginių. Taip pat tos darbuotojus, kuriuos jau paskiriam šitam klausimui, jų kompetencija yra labai svarbi, jie turi nuolat ruoštis ir ją didinti. Na ir kalbant apie tą kitą ranką, kurią irgi būtina aptarti, tai yra tyrimų procedūros. Vėlgi, turbūt labai aiškus, skaidrus mechanizmas, tvarka, terminai, procedūros, tai turi būti atsakingo asmens ar asmenų paskirimas. Teko šiek tiek domėtis Vilniaus universiteto atveju, tai jie komisijas teigia, kurią sudaro ir teisininkai, ir psichologai, tai čia nuo specifikos vėl priklauso, kaip jūs tai sprendžiate, ar užtenka vieno asmens, dažniausiai vis tiek reikia bent kelių, o geriausia komisijos. Galimybė užtikrinti anonimiškumą, Laima čia jau aiškiai pasakė, kad tas baimės yra labai daug ir kartais tiesiog atvirai eiti su savo vardu ir pavardė gali būti galų galiai ir nesaugu. Tai tas anonimiškumas, jisai turi būti visose fazėse garantuotas, jau procedūros metu, bet ir po to. Apsauga nuo antrinės viktimizacijos ir persekimo, nesvarbu, ar esi liudininkas situacijos, ar tu pats esi apkaltintas, ar tu esi nukentėjęs, vis tiek nuo tos antrinės viktimizacijos ir persekimo bendruomenė turi apsaugoti. Labai skatiname steigti pasitikėjimo liniją arba galimybę kreiptis kažkokiamis elektroninėmis priemonėmis. Tai gali būti tai gali būti telefono linija vėl nuo kiekvienos organizacijos galimybių ir turbūt finansinių dalykų. Na ir kartu turėtų eiti ir psichologinė pagalba ir emocinė parama. Ir jeigu tą galite vietiniu lygmeniu sustvarkyti, yra kur kas geriau negu nukreipti, tarkim, į Šiauliuose veikiančias poliklinikas ar kitas institucijas. Reikėtų pagalvoti apie vidinę galimybę. Na ir nežinau, laiko jau aš nebeturiu, ne? Tai jeigu laiko aš nebeturiu, aš tada lauksiu klausimų, nebepristatysiu, ką mes pasirengėm, bet tik pasakysiu, panonsuosiu, kad lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba tokias taisyklės turi. Tiek prevencijos, tiek tos intervencijos, kai jau kažkas nutinka, tai mes tą turime puslapyje, galite susipažinti ir jeigu reikia, pasinaudoti mūsų pagalbą, pasirengti savo dokumentą. Tai tiek ir išdėmės. Jums už pranešimą. Na ir kviečiame paskutinius pranešėjus Šiaulių universiteto studentų atstovybės atstovus Aistę ir Arną. Tai laba diena visiems. Iš tikrųjų šiuo metu studentai seksualinį priekabiavimą patyčias pastebi labiau socialinėje erdvėje negu universiteto bendruomenėje, tačiau yra pasitaikę ir tokiu atveju, tai pateiksime kelis pavyzdžius. Kai studentas ateina į egzaminus, į atsiskaitimus su didelėmis iškirptėmis, trumpais jonais, tai yra didelė provokacija tiek kursiokams, tiek dėstytojams. Taip pat yra įvairių išsireiškimų studentams, kurie nelanko paskaitų, kad, kaip ir minėjo profesorė, paukščio pavadinimais, tai aš taip paviešinsiu, tai tu esi višta. Įvairūs išsireiškimai iš tiesų, kurie kartais užgauna žmogų, nors tas žmogus gal neturėjo nieko blogo pasakyti, kaip kai ateini pas dėstytoją ir paskaitą ir jis sako, nusirenkim iki pusės, o paskui žiūrėsim, kas bus. Tai kartais atrodo juoko formoje, bet žmonės gali ne taip suprasti, ne taip pasijusti, tai galvotų, kad čia juos provokuoja nusirenkti ar dar kažkas. Tai tikrai
tai nėra geras dalykas, su kuriuo reikia kovoti, nes nu, taip daryti negalima. Į mūsų studentų atstovybę praeitais metais kreipėsi visa grupė, kurios priežastis buvo tokia, jog vienos paskaitos metu, tai vykdavo nuolat pasikartojančiai, buvo diskriminuojamos kitos tautybės studentės, jog jos yra kita tautės, kodėl turi dėstyti kitos tautos žmonėm, nors šitos studentės laikė lietuvių brandos egzaminą, tačiau tai buvo neatsižvelgta. Iš tikrųjų, mes galvojam, kodėl tai vyksta, kodėl tai nėra viešinama, kodėl studentai nesikreipė. Tai pati pirma priežastis yra tokia, kad jie bijo, jog dėstytojas gali juos įvertinti neigiamai, gali įrašyti prastesnį pažymį, gėdą. Ir pati svarbiausia problema apie, jog jie nežino, kur gali kreiptis, nežino, kur gali sulaukti pagalbos. Todėl galvojam, jog šitą problemą turėtų universitete spręsti administracija, turėtų būti įkurtas padalinys, atsakingas žmogus, į kurį galėtų kreiptis studentai, tiek dėstytojai, tiek visa universiteto bendruomenė, išsakyti savo problemas ir kad jos būtų išgirstos ir išspręstos. Iš tikrųjų, jeigu toks atvejis atsitiktų, kad studentė pasiskundžia, kad prie jos ten dėstytojas lenda ir panašiai, tai net paskatintų kitus studentus pamatyti, atsimerkti, kad o čia kažkas vyksta, jeigu ir prie manęs lenda, tai aš irgi darysiu taip, kad prie kitų nelįstų. Ir taip žingsnis po žingsnio mes tikrai galime šitam užkirsti kelią. Ir mes skatinam netylėti, kreiptis pagalbos tiek universiteto bendruomenę. Studentai visada gali ir kreipiasi į Šiaulių universiteto studentų atstovybę. Ir toliau mes imamės tolimesnių veiksmų ir siekime, kad ta problema būtų išspręsta. Ačiū dėmesį. Dėkujame studentams už įžvalgas ir pavyzdžių pateikimą ir jų matomas problemas universitete. Na, dabar tikriausiai labai svarbus laikas mūsų diskusijoms, klausimams ir atsakymams. Ar būtų auditorijoje žmonių, kurie jau turėtų klausimų? Klausimų prašau, kolega. Aš norėčiau, kad jūs į mikrofoną, todėl, kad yra dalyvaujančių nuotoliniu būdu. Kad būtumėte girdimas. Prašau. Sveiki, tai esu Ignas Kadzevičius, esu Šiaulių universiteto studentas ir skaitysiu iš mikrofono, kad neužmirš, neužmirš klausimą. Tai turbūt dėl klausimų sulauksiu tokios neigiamos reakcijos, bet nebūnie negaila. Tai dėl jų įvardintų priežasčių moteris patyrusios prievartą ar ten kokį nors kitokį smurtą kalba tik tais po kurio laiko. Tai kadangi praeina, sakykime, pusmetis, metai, dar net daugiau, tokių realių faktinių įrodymų ir nebelieka. Tai kadangi dėl šitos priežasties pasakykit, kokiu būdu asmo gali įrodyti, kad prievarta buvo ar nebuvo, ir, nes realiai tada gaunasi, kad yra vienos men žodžiai prieš kitos men žodžius. Ir jie turi tokią pat, realiai turi tokią pat, kaip svertinę reikšmę. Ir ar turėtų, kaip pasakyti, ar turėtumėm tikėti moterim tik dėl to, kad jis moteris, ar turėtumėm tikėti vyru tik dėl to, kad jis yra vyras. Ir tada antra klausimo dalis, jeigu vadovavimės tą taisyklę, kad mes palaikom tariamai nukentėjusią pusę, ar kaip tam žmogui, kuris yra kaltinamas, įrodyti, kad jis to nepadarė? Nes realiai žodis prie žodį gaunasi. Aš ir pabandysim kartu kolaboriai atsakyti. Tai kodėl laukia, tai man atrodo visiems suprantama, kad tiesiog saugumo klausimas, nesijaučiam saugų žmonės. Ir dabar dėl
Na, dėl to žodžio, tai vat vėlgi, prisimenant, kokia yra nesaugi aplinka, tai sunkiai tikėtina, bent jau iš mūsų praktikos, kiek mes dirbame, kiek mes tų bylų matę ir kiek su kolegomis ne tik Lietuvoje kalbėję, tai sunkiai suvokiama, kaip tokioje nedraugiškoje aplinkoje būtų norima išsigalvoti tokią situaciją. Vien dėl to tas validumas, jisai, na, sustiprėja, jis niekada nebūna, na, toksai, lengvas žingsnis prisipažinti apie tokį, jeigu jūs tas istorijas na, matytumėt ir tuos žmonės pasakojančius apie tas istorijas, matytumėt, kad na, joms nėra lengva kalbėti. Tai dėl to tas validumas, jisai toks, na, abejonių dažnai nekelia. Dabar dėl teisinių dalykų, kaip tą įrodyti, tai dažniausiai nėra kaip įrodyti, čia Laima gal daugiau galės pridėti, tai dažniausiai mes, na, turbūt ir tiesakantį suprasdami, kad to įrodyti galbūt ir negalima. Na, labiausiai tikisi to tokio, žinot, kažkokios psichologinės ir emocinės ramybės apie tai prakalbėti, parodant reiškinio paplitimo mastą. Mažai kuri iš aukų, iš ką mes girdėjome tų istorijų, nori tos satisfakcijos ar kažkokio teisinio išaiškinimo. Dažniausiai tai yra toksai daugiau moralinis klausimas. Ne? Trauma tiesiog mediciniškai, tai įvertinama kaip trauma, psichologinė trauma. Sutikite, trauma gydoma, žinote, tai yra visgi sudėtinga ir čia medikai jau gali įsiterpti. O eiti pas mus, pas psichologus ar psichoterapeutus, tai labai stigmatiška. Tai dar tik dėl įrodymų rinkimo proceso, iš tiesų jis yra labai sudėtingas ir mes, aš jau minėjau, kad įrodinėjimo pareiga tenka atsakovui, tai yra tam apskustajam asmeniui. Taigi jis privalo pateikti įrodymus, kad jis to nedarė. Aišku, jeigu jūs kalbame, taip aš suprantu viską, kad lyg ir mes iš karto primetam kaltę, ar ne, ir moteris tokiais pareiškimais neva primeta kaltę, vat kažkokiam garsiam asmeniu, kaip čia dažnai sakoma, norėdama jį apšmeikšti ar sukelti kažkokią tokią neigiamą reakciją. Bet iš tiesų, na, yra, mesgi teisiniai valstybėje gyvename, yra tos priemonės, yra galų gale, kaip rinkti įrodymus ir galų gale pati moteris, jeigu jinai apie tai prabyla, tai mes kiekvienas taip pat esame šios visuomenės narys ir suprantame, kokia atsakomybė nedaug dieve būtų, jeigu mes meluojam ir koks tikslas tada yra meluoti. Nesgi vis tiek mesgi suprantame, kad tokie pareiškimai, jie nėra nei šio, nei iš to, kad vis tik kažkas greičiausiai buvo, galbūt to patikrinti negalim, bet atsakomybė už, tarkim, už šmeištą šiuo atveju, jūs galbūt sakytumėte, ar ne, tai yra numatyta ir šiuo atveju jau yra tos ir gynybos priemonės. Taigi aš noriu pasakyti, kad tam pačiam mitų judėjime, kas ir prabilo apie seksualinį priekabiavimą, taigi puikiai suvokė savo veiksmų pasekmes, kad kiekvienas tas apkaltintas asmuo gali pateikti skundą teismui ir apkaltinti tą pačią moterį šmeištu. Taigi nei iš šio, nei iš to tiesiog sunku patikėti, kad būtų kažkokia priežastis imti ir pradėti žeminti na, tam tikrą žmogų. Yra vis tik tai įrodymai, yra tos teisinės priemonės ir, kaip ir sakiau, kiekvienas esame socialiai atsakingas ir turime būti socialiai atsakingų. Tai aš nemanau prasmės, kodėl čia reikėtų meluoti. Drąsos. Norėjau pastebėjimą vieną, kad pasaulyje yra ne vienas atvejis, kai yra įrodyta, kad tiesiog moteris, nu, melavo ir apšmyžė ten vyrą, jį asmenį ir taip toliau. Tai... Mes tokių negirdėjome, aš tai bent jau. Paskutinis atvejis su JAV senatorium. Ir jokių faktų nebuvo patikta. Senatorius buvo patvirtintas, kaip sakyti, kaip nekaltas, o tai ta moteris, kuri kaltino daktarę Ford, tiesiog liko, kaip sakyti, nenukentėjo, nebuvo jokių kaltinimų pareikštų. Taip, kaip ir Mindaugė sako, tikrai vienetiniai atvejai būna atvejai, visko būna, aišku. Tai gal tada pratęskim tą pačią tematiką. Jūs minėjote, kad būna tokių atvejų. Ar Lietuvos praktikoje, jūsų kolegės praktikoje, kadangi daugybė metų tarnyboje dirbta, ar buvo atveju, kada reikėjo reabilituoti žmogų, kuris buvo apskūstas?
Aš asmeniškai tikrai negirdėjau ir tokio atveju nepamenu ir net nepamenu apskritai iš Lietuvos kažkokių panašių tokių situacijų, kad reikėtų reabilituoti žmogų, kuris buvo nepagristai apskūstas. Gal jūs, Virginija, kažką padavėte ar girdėjote? Bet labai pamenam daug istorijų, kur apskūstas asmo grasino, kaip čia išmeištą paduos, bet kažkaip niekaip į kitą teismo nenuėjote. Tai irgi yra geras indikatorius, kad na, kažkodėl dėl to šmeišto nesikreipiama. Aš Vilma Navickienė. Daktare, noriu tokį, nu, gal pastebėjimą, gal ne tiek, kad klausimas. Na, čia taip, labai gražiai čia kolega studentas paklausė, bet jeigu, sakykime, tai tas faktas nepasitvirtina, mes turbūt pastebėm tokią tendenciją, kad vis tiek spauda, kad ir sakoma, kad tai yra nu, valdžios atstovas, daugiausiai orientuojasi į tokį, na, sakykime, šau tokių elementų iškėlimą, tokių paviešinimą faktų kartais perdėtai, bet kai žmogus, sakykime, nu, išteisinamas, realiai būna arba mažai lūtė pačiui, kažkur tai pažymima ir tuo neparodoma taip akivaizdžiai, kaip ir ankstesnis tas atvejas. Kaip tam žmogui tada tą dėmę nusiplauti? Taip, teismas gal ir rodo ir visa kita, bet prieš visuomenę tu vis tiek esi. Nors negi tu nešies dokumentą ir visą laiką rodysi. Ar yra kažkoks mechanizmas, kuris galėtų spaudą suvaldyti va tokiais atvejais? Atvirkštinis variantas. Nu, už spaudą labai sunku sakyti, mes nesam spauda. Nežinau, gal kas nors. Ne, nu tai paviešinti visada galima, bet gal kitas dalykas, kad gal ne visada yra įdomu jau ir beviešinti tuos atgarsius, ar kad žmogus buvo išteisintas, nors aš girdėjau ir spaudoju buvo visai neseniai skaičiau ir vakar apie vieną asmenį, kuris buvo išteisintas. Bet čia vėlgi tie kiti dalykai, kada, na, kitą kartą ir teismas galbūt priema tuos nuosprendžius ar sprendimus, kurie būna naikinami. Tai spaudos priversti, aišku, viešinti tuos dalykus, ne visada kažkokių įrankių ir priemonių nėra, mes negalime taip kontroliuoti spaudos, kad jinai spausintų tą ar tą spausintų informaciją, čia jau yra laisvė spausinti tai. Ne, nu kaip jausis blogai, aišku, blogai jausis ir timieji, bet... Aš tai sakyčiau, kad čia moralinis klausimas yra toks išsibalinimas, žinote, tai turbūt mes turėjome plagiato, kai kurios skandalų ir daug kas ar neturi. Tai tiesiog na, kaltę pripažinti, ko gero, nepripažinti ir dirbti metai iš metų, įrodant, kad aš esu visgi na, apkaltintas ir išviesėję tada aplinkoje paprasčiausia. Na, žinot, tai moralinius kažkokius tai dalykus taip įlysti čia vienetinius nagrinėti, tai yra kai kurių svarbesnių. Čia vėlgi tai susiję su labiau visuomenės branda, visuomenės samonėjimu, kada visuomeniai bus geresnė mentalitetas mūsų. Labiau paaukstai matyti ir išaiškinimai bus tikslesni. Visi padaro klaidas kalėjimuose, žmonių labai daug sutikite. Tiek jungtinėse valstijose, kur atrodo tikrai demokratijos viršūnė ir galimybės didelės. Ne, klaidų visi darom, bet aš manau, kad jie. Rasa Pocevičinė. Aš gal prasidėsdama kolegijas įvardintą žiniasklaidą, norėčiau paklausti, kurioje vietoje yra socialiniai tinklai. Ir priekabėjimą socialinių tinklų pagalbą. Aš įsiterpsiu ir nepasakiau, ko, kad iš mūsų tyrimo labai stipriai matomas yra tas kibernetinis tai priekabėjimas ir žadu apibendrinant tiesiog siūlyti sekančius mokymus, pasirengti gerus mokymus merginoms, ypatingai mergaitėms mokyklose. Reikėtų dirbti su šitą tematiką, na, naujos tiesiog tematikos su besivystančiam technologijom. Tai priekabiavimas, koks jisai bebūtų, ar kibernetinis, ar ne kibernetinis, na, vis tiek, jeigu jis turi to pažeidimo požymius, ar ten baudžiamo nusižengimo požymius, jis turi būti tyriamas. Tik nežinau, aš dar tokių atvejų labai daug ar bylų, ar kažkokių, ar kad policija tirtų, ar prokuratūra tirtų, bent jau žiniasklaidoje pati negirdėjau. Nes atrodo, kad yra bejėgiška, todėl kad, na, vėlgi socialiniai tinklai neprisima atsakomybės kažkaip, na, uždrausti, užblokuoti, dar kažką kitą vertus prisikurti, tų paskirų galima kiek nori.
Vieną užblokavus, tuoj pat susikūrėma, sakykime, kita ir tu vėl gali toliau tęsti tą pačią veiklą. Jo, čia galimi du keliai, tai viena vertus, netgi trys keliai. Viena vertus, tai galima informuoti patį Facebooką tiesiogiai, nurodant priežastis, blokuoti tą asmenį, galų gale reportinti, nežinau, kaip čia pranešti apie tą asmenį Facebookui ir jeigu iš tikrųjų ten yra priekabiavimas, Facebookas gana greitai reaguoja. Tada taip pat galima, jeigu yra patiriamas toksai elgesys, tai galima kreiptis ir į žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybą. Jiems yra pavestas mandatas prižiūrėti Facebooko erdvę. Tiesa, jie labiau dėl neapykantos kalbos, bet į priekabiavimą irgi žiūri jautriai ir tai turėtų įeiti. Na ir tenka turbūt apgailestauti, kad vis dėlto reikia padirbėti dar ir teisėsaugos institucijoms, kad jie mokėtų teisingai dirbti su neapykantos kalba, su elektroninė erdvė ir ne tik, nes čia mes dar gana tokias ankstyvose amžiuose. Ir dar aš pridėdama, tiesiog reikėtų išsaugoti tada vadinamas momentinės ekrano kopijas ir mes aš pati, pamenu, mes buvom gavę bent kelis tokius skundus, tokius atvejus, kada buvo priekabiaujama būtent Facebook'e ir buvo tie screenshotai vadinami, kur iš tiesų buvo žmogus, įvardymas ten tokiais vadinamas necenzūriniai žodžiai, žaidžiančiai žodžiais, tik šiuo atveju mes tikrai tyrimo negalėjome atlikti, persintėm žodžiu kitą instituciją, bet iš tiesų tas yra įmanoma ir tas yra daroma. Oksana Meirė, man labai įdomu buvo klausytis apie seksualinį priekabiavimą, bet mes visi čia kalbam kažkaip apie priekabiavimą tarp vyro ir moters arba moters ir vyro. Ir jūs netgi, kai citavot ir rodot teisės aktus, ten vienoje vietoje buvo akcentuota, kad tai yra tarp skirtingų asmenų tarsi esantis priekabiavimas. Žinau, kad lygių galimybių, kad tarnyba priklauso ir tarptautiniam tinklui ir jūs organizuojate susitikimus. Aš suprantu, kad turbūt Lietuvoje galbūt mano klausimas nebus aktualus, bet iš tiesų, ar jums teko girdėti galbūt iš užsienio kolegų praktikos ir patirties apie seksualinį priekabiavimą tarp tos pačios lyties atstovų? Nes kažkaip, mes, aišku, kalbam, tokia bendrinė kalba, bet šiai dienai mes puikiai žinom, kad santykiai ir aplamai lyties sąvoka keičiasi, ar ne, ir mes negalim kalbėti apie moterį vyrą, bet solumo samprata atsiranda kitokia. Tai vat, mano klausimas būtent apie tai, koks yra požiūris, kai kalba eina apie seksualinį priekabiavimą arba priekabiavimą dėl lyties tarp tos pačios lyties asmenų. Taip, aš tiesų akcentavau seksualinį priekabiavimą prie moterų, nes jis yra labiau paplitęs. Bet ką jūs minėjote tarp tos pačios lyties asmenų, mes turėjome ir skundų prie tos pačios lyties asmenų, kada vyras prie vyro priekabiavo, nes svarbu, kad orientuojamas į tą seksualumą. Ir lygiai tos pačios taisyklės, tas pats apibrėžimas, tas pats identifikavimas galioja, jeigu ir priekabiaujama prie tos pačios lyties asmenų. Tiesiog situacija tokia, kad tokių skundų gal ne tiek daug sulaukėme, kaip ar kažkokių pranešimų apie tai. Bet taisyklės galioja visiškai tokios pačios ir iš tarptautinės praktikos aš irgi vat, iš kitų valstybių lygiai taip pat esu girdėjusi atvejus, kada ir gali būti prie moters, ir vyras prie vyro, tai tokios situacijos yra visiškai galimos ir tie patys taikomi statymai. Ar seksualinis, bet vėlgi žiūrint, kaip jį identifikuosi, ko siekiama tokiais veiksmais. Ar tai yra seksualinio pobūdžio, ar tai yra priekabiavimas dėl lyties? Rita Toleikienė, norėčiau jau tiesiog kolegai dar truputėlį pasakyti ir šiaip bendrai aptarti pranešėjo klausimą, ar ne? Juk pasirengti, pranešti, iš tikrųjų tai ilgas kelias. Ir aš vieną tyrimą klausiausi, kad pranešėjas netgi jau pranešdamas galvoja apie savo artimuosius. Nes pranešimas liečia ne tik šią situaciją, bet ir aplinkinius jo šeimos narius. Tad tikrai noriu patikinti kolegą, kad pranešimas nėra paprastas toksai momentas, jis labai gerai apgalvotas ar ne įvertintos visos situacijos. Antras mano toks pastebėjimas, kadangi labai daug dirbu su korupcijos prevencija ir esu etikos komisijos Šiaulių universitete pirmininkė, tai toks pastebėjimas yra, kad jūs žinote, kad korupcijos antikorupcinė politika įgyvendina dažniausiai prisideda STT, ar ne? Ir toks labai geras jos dabar pavyzdys, kaip paruošta institucijom, paruoštas yra tiesiog gidas. Tai yra visos priemonės surašytos, ką turėtų įgyvendinti, nes kartai pamirštama. Netgi patarimai, o kaip tai daryti. Ir galbūt čia diskriminacijos valdymo klausimų mes galėtumėm institucijose pagreitinti ar neįgyvendintai joms patariant. Iš tikrųjų, aš irgi abejoju,
ar reikia dar vienų taisyklių, ar taisyklės jos iš tikrųjų sumažins diskriminaciją, kuo daugiau taisyklių institucijoje bus. O galbūt etikos kodeksas yra pagrindinis dokumentas praplečiant tai, ką jūs kalbėjote, ar ne, bet svarbu įgyvendinimas, praktikos. Ką mano tyrimas disertacijos rodo, kad fasadų pas mus yra pilna. Korupcijos to klausimu ir kitais klausimais fasadai. Fasadai tai reiškia teisės aktai yra, jai padėti viskas. Bet praktikos visiškai prasilenkia su tuo. Tai gal toks mano, tiesiog patarimas, ar ne, galbūt noras greičiau įgyvendinti jūsų tą politiką. Jūs labai taikliai pastebėjote, iš tiesų tokių taisyklių trūksta ir tiek darbinėje aplinkoje. Aš apskritai galvoju apie, vat ir kalbant plačiau apie prekes paslaugas, tarkim, poliklinikose, gydymo įstaigose, parduotuvėse, baseinuose, klubuose, na, parduotuvėse, visur, kur mes einame ir kaip susidurėm, tarkim, patys, kaip vartotojai su galima diskriminacija, ar ne, įsigydami tam tikras prekes ar paslaugas, su priekabiavimu, tai to mes nežinome ir to trūksta, tai tokios taisyklės ar kažkoks, kaip ir sakote, gidas būtų visiškai sveikintinas ir ką mes dabar jau šiuo metu darome, mes bendradarbiavom su Lietuvos universiteto rektorių kolegija ir mes konferencija, taip, jo, tai va, ir mes tada dabar jau kaip ir pati tarnyba mūsų įsipareigojo parengti kitais metais priekabiavimo dėl lyties, va, tokias prevencijos taisyklės. Bet aš matyčiau, kad čia reikėtų ne tik dėl lyties, bet apskritai priekabiavimo ir dėl amžiaus, negalios, religijos įstikinimų visais kitais pagrindais tokias prevencijos taisyklės parengti. Kitas dalykas, na, va, tokie kaip ir lankstinukai ar toks gidas, kaip tarkim, žmogui elgtis, kaip žinoti tam tikras teisės ar ne, tai irgi galėtų būti, matyčiau, ir medicinos įstaigose, ir parduotuvėse, ir klubuose, baruose, kas yra ta diskriminacija, kaip ją atpažinti ir kaip elgtis. Ir aišku, patys paslaugų teikėjai būtų labai sveikintina, jeigu, na, bent jau kažkokius tokius taisyklės pasitvirtintų arba deklaruotų viešai. Mes, tarkim, suteikime, tarkim, lygias galimybės eiti šitą klubą ar barą visiems asmenims, nepaisant rasės, tautybės, kalbos ir kilmės. Na, tai būtų irgi sveikinti tas pavyzdys. Aš dar gal pridėsiu, kad yra labai svarbu, kad tokias taisyklės susikurtumėt ir patys. Žinot, pasakysiu kodėl. Todėl, kad kai mes bandėme pasakoti, kas tose taisyklėse turėtų būti susitikę su Dailės akademijos bendruomenė, ten buvo dėstytojai visi, jie labai iš karto įsitempė, nes sako, bet tai mes čia piešėm, mes čia visai kitokiais būdais dirbame. Tai ir jie teisūs. Todėl jūs pagal savo realybę, jūs geriausiai žinote, kokios čia gali būti išlygos, kaip reikėtų apsirašyti na, skirtingus dalykus, kad nėra to tokio vieningo standarto, kuris galėtų eiti per visur. Todėl mes iš tikrųjų džiaugiamės, kad mes darom kartu su Lurku ir na, dalyvaujame tame procese, nes dažnai galime būti tik stebėtojai ir ekspertai, kurie įsitraukia į tą procesą, bet vis tiek galiausiai taip pat bendruomenė turi apsipriešti. Dėkojame ir dar keletas klausimų mūsų dalyvių, kurie dalyvavo nuotoliniu būdu, jeigu leisite šios perskaitysiu. Pirmasis klausimas tikriausiai skirtas gerbiamai Laimai. Kaip manote, ar į lygių galimybę įstatymą tarp nediskriminavimo pagrindų neturėtų būti įtraukta ir išvaizda? Pritariu. Tiesą pasakius, mes ankstesnės kadencijos Seimui jau teikėme tokį įstatymo pataisą, kur siūlėme įtraukti būtent fizinę išvaizdą. Na, taip ir nugulė turbūt stalčiuose kažkur Seimo narių šitam siūlymui nebuvo pritarta, bet iš tiesų sulaukėme skundų, kad žmogus irgi patyrė diskriminaciją, ar įsidarbinant, daugiausiai įsidarbinant būtent dėl savo išvaizdos, ar tai dėl viršsvorio, ar tai dėl kažkokių kitokių fizinių ypatumų, kurie yra akivaizdus, todėl manau, kad tai būtų labai naudinga ir tai būtų visiems žmonėms, jeigu toks pagrindas atsirastų. Dar vienas klausimas. Norėtume gauti patikslinimą. Kas turėtų būti atsakingas, sprendžiant klausimą apie studento patiriamą priekabiavimą praktikos institucijoje, ne universitete? Praktikos institucijoje. Tai vėlgi žiūrint, jeigu jis jau nėra studentas, jeigu jis atlieka darbinę praktiką, ar ne, kažkokia toje įstaigoje, suprantu, dar
jau kažkur nukreiptas, kažkur kitur, tai šiuo atveju jau tos įstaigos vadovas, aišku, yra atsakingas, bet kartu vis tik, jeigu jis dar yra studentas, jis lieka tuo studentu, tai aš sakyčiau, aš matyčiau, kad čia ne du atsakingus asmenys. Tiek į mokymo įstaigos vadovą, studijų institucijos vadovą, nes jam ta pareiga išlieka užtikrinti, kad studentas, jis dar nėra baigęs mokslo, ne, kad nepatirtų priekabiavimo ir seksualinio, ir tiek toje įstaigoje, kurioje jisai nuėjo ar ten dirbti, ar dar turbūt greičiausiai, taip pat atsakingas vadovas, tai šiuo atveju darbdavys turbūt greičiausiai būtų irgi atsakingas. Ar galite pateikti statistinius duomenis, kurie nurodytų priekabiavimo atveju dažnumą Lietuvos universitetuose per metus? Tokios statistikos tikrai neturime, nes tai yra gana brangus dalykas, bet matyt, statistikos departamentas, kadangi metodologijos pastoviai tobulinamos yra ir atskiri faktai, matyt, po metų kitų pasirodys, kai bus tų faktai, metodologija, matyt, sugalvota. Kaip juos fiksuoti. Tik aš noriu pasakyti, kad tai dažniausia šiuo metu tai daroma tyrimų pagrindu ir turiu 2015 metų 36 šalių tyrimus, tai galima palyginimui pasakyti Lietuvoje priekabiavimo atveju, bet čia ne vien universitetuose, čia visose darbovietėse. Virš 7% fiksuota, Latvijoje virš 11, Estijoje beveik 14, o tuo tarpu Švedijoje 88. Tai reiškia, kad tai yra pas mus užslaptinta problema, apie kurią mes viešai gal jos net koduojame, net pažįstame, nekalbame apie tai, tai prasme nesprendžiame. Tai yra visai kitos problemos šaknis. Na, aišku, mūsų šalis besivystanti, tai atsiranda, o pasaulis labai greitai modernėja, todėl pasivyti, bandyti vytis ir spręsti yra ką daryti, taip sakant. Klausimas būtų, ar praktikoje Lietuvos lygių galimybių kontrolieriaus tarnyboje, ar būtų atveju, kai formaliai galios pozicijoje esantis asmuo, tai yra užimantis aukštesnės pareigas, pateiktų skundą dėl jam darbuotojų ir studentų priekabiavimo? Kad priekabiautų studentas ar darbuotojas, ar ne, prie jo. Dabar aš galvoju, taip staigiai ir nepasakysiu, bet bandau pergalvoti visus atvejus, tikrai žinau, kad dabar lyg ir nepamenu. Nu, nebent jeigu kažkas ir buvo, tai reikėtų dar pasižiūrėti daugmaž visas bylas, bet taip staigiai tikrai negalėčiau prisiminti nieko. Mes veiktų tas pats, kas ai, mechanizmas, tai be abejo tas pats veiktų. Tik šiuo atveju, nu, žinot, kaip pagal įstatymą, pats darbdavys, tai yra vadovas, yra įpareigotas imtis priemonių, kad darbuotojas ar studentas šiuo atveju nu, nepatirtų seksualinio priekabiavimo. Tai šiuo atveju, jeigu būtų nu, permetami visa kaltinimas tam darbdaviui, ar ne, tai jis kaip ir turėtų pats save pateisinti, kodėl jis nesėmė priemonių. To tokia labai įdomi situacija būtų. Tiek pranešėjams, tiek ir auditorijai esantiems asmenims už klausimus, už diskusiją, už, sakykime, aštresnę diskusiją. Na ir pabaigai, kadangi mūsų laikas jau baigėsi, norėčiau paprašyti profesorę Virginiją pabaigti mūsų seminarą tam tikro apibendrinimo. Aš manau, kad turime šito darbo. Gaila, kad nėra rektorius, bet gal prorektorė galėtų reflektuoti, kokie būtų mūsų sekantys pavyzdžių žingsniai. Nes visgi institucijoje mes, kaip matom, darbo tikrai būtų daug, galima nukreipti vairų modelį, bet kaip jūs matote visam, kadangi turim visą atstovą, tai nuo jūsų, nuo darbdavio priklauso. Ką mes darysime čia? Ačiū už pasitikėjimą. Aš tai tikrai turiu daug patirties bendravimo įvairiose institucijose ir manyčiau, kad mūsų universitetas lygių galimybių užtikrinimas yra vienas toksai labiausiai išvystytų ir man netgi kartais dalyvaujant kituose universitetuose tenka pasakyti, kad oho, jums dar reikia pasitempti lyginant su tuo, kaip mes atsakingai Šiaulių universitete žiūrime į tas lygių galimybių sąlygas. Man, aišku, įdomiai čia nuskambėjo ir studentų nuomonė. Nu, kaip
Galvoju, kad gerai, kad jaunimas kalba, taip norėtųsi, kad ne tik kalbėtų, bet ir su konkrečiais žingsniais, kaip tai turėtų būti ir kaip jie matytų, ir kad jie jau rastų tą kelią, kaip jie nori, kad būtų pasiekta, ne tik tai, kad pasakyt, vat, ką nors darykit. Tai sulaukus bet kokių pasiūlymų tikrai turbūt visada atsižvelgiam ir judam į priekį. Nu, aš galvojau, kad keičiantis visuomenį, jai laisvėjant, žmonėm tampant atviresniais, atsiranda nauji žingsniai, nauji iššūkiai. Ir kartu juos judinant į priekį tikrai galime tą kamuolį toli nuridenti. Aš kaip apibendrinant visą tai, aišku, institucijos viduj turint tam tikras gairės, tam tikrus rėmus, tą specifiką savo įdėti, tą politiką savo, be abejo, galima įdėti, nes mes esame kelio pradžioje, todėl kad įstatymas įsigaliojo praeitų metų Liepos pirmą dieną. Tai labai gerai būtų ir naudinga, kad studentai dalyvautų, kad dalyvautų. O tai etikos komisija būtų dirbtų žmonės, kurie na, tikrai nori pakeisti apie numatymą, kad reikia kažką keisti, ne į atskirus kažkokius atvejus šalutinius, o vėlgi reikia išsiskirti to esminius dalykus, ką darom, kaip darom ir kokius rezultatus siekime. Na, tikimės ir iš rektorių konferencijos be abejo, šiandieninio dokumento pagal galima. Ir mokymai, aš manau, jūs pritarsit, galbūt mokymai taip pat gali būti reikalingi ir ateityje kai kuriams problemams. Gal galima komunikuoti su kitais universitetais ir konferencijų pagalba panašių. Esti, kad mokymas, kad turimą diskusiją tam tikrą. Ir tikimės, kad jie gerės kultūros lygis. Darbo kultūros lygis aukštosios mokyklos. Nes mes turim prisiminti vieną dalyką, kad aukštoji mokykla, kolegija ir universitetas, juos seka kitos institucijos. Mes vis gerai matomi, daugiau kalbam ir kitos institucijos verslo mokyklos. Ar ima pavyzdžių, ar gali, ar mato, ką laikyti pavyzdžių, ar elgesi, ar ne. Apie socialinę atsakomybę. Daug dabar. Ir aš pasipriešinimai išeinant pro šonę, pamirškite, jūsų laukia. Sveikas maistas, nepamirškite, kaip atsikėjo, labai labai gaila paimti. Dar kartelį nuoširdžiai dėkojame visiems seminaro dalyviams, dėkojame lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos atstovėms, dėkojame Šiaulių universiteto studentų atstovybės nariams, na ir žinome visai akademinį bendruomenį, kuri buvo prisijungusi prie šio seminaro. Linkime imtis žingsnių, kalbėti, būti drąsiems ir jeigu kyla problemos, jas spręsti kartu. Ačiū uždėmesi ir gražios jums popietės.